vakaras mūsų reikiaus susirinkę studijos lapėse svečiai. Šį vakarą penktadienis ir vėl šis susitikimas kaip ir ne. Aš jau suprantu, kad labai, labai šauriai nusiteikusi publika, nes šiandien iš tiesų žaidimas neįlinis. Pirmiausia, jis yra jau 150-asis. Šiandieną 150-oji, taip ir ne laida. Jau. Atrodo, tik pradėjom, o jau žiūrėkit 150. Bet šiandieną mes švęsime ne šią sukaktį, ne šį jubiliejų. Kaip žinote, 1996 metai yra paskelbti Lietuvoje ir visame pasaulyje, jeigu aš neklystu, invalidų metais, žmonių su negalia metais. Mes šią pirmąją, būtent šią pirmąją rudens laidą ir skiriame šiems metams ir mūsų studijoje vieši Lietuvos invalidų draugijos pirmininkas ponas Jonas Mačiukevičius. Štai jis mano kairėje. Ir dabar būtent tas surprizas, apie kurį mes kalbėjome klubui. Kaip žinia, prizinis fondas, jau susikaupęs klubo super prizas, 34 tūkstančiai litų lygiai. Bet šiandieną jūs šių pinigų nelaiminėsite, jūs juos pralaiminėsite. Kaip žinote, kiekvienas raundas pusfinalyje yra 400 litų. Tiek bus ir šiandien. Finale taip pat 1000, bet jeigu jūs atsakote per 5 klausimus, tie pinigai 400 litų lieka šioje kasoje. Būtent superfinalo prizas. 300 tūkstančiai. Jeigu ne, šie pinigai iš jos išplaukia ir štai gula ant šios stalo. Kiek mes žaidimo galėtų turėsime surinkęs čia pinigų, visus mes žaidimo pabaigoj po superfinalo įteiksime ponui Jonui Mačiukevičiui. Štai taip, manau, kad superklubo nariai neprieštarauja. Ir dar viena pataisa. Superfinale bus žaidžiama iš pusės viso fondo sumos. Na, jeigu norės pora, gali žaisti iš visos. Ir jeigu jie atspės per minutę, tie pinigai grįž į būtent į prizinį fondą. Jeigu ne, pusė tos sumos atsiguls štai mano kairėje pusėje. Na, klubas truputį yra taip pasimetęs, bet čia dabar atvažiavom pinigų laimėti ir pasirodo. Aš manau, kad jūs nesate tie, kuriems tų pinigų šiandieną čia labiausiai reikia. Taip, ir šie metai yra, kaip minėjau, invalidų metai ir manau, kad ši laida tikrai turėtų būti pelnytai skiriama tiems žmonėms, kuriems kartais reikia daugiau negu mums. O dabar dėmesio mes išrinksime tuos 4 pirmosius žaidėjus, kurie sės prie baltojo ir juodojo stalo. Bet prieš tai būtent visas superklubas, kurį šiandieną mūsų žaidime. Numeris 1 – Linas Savickas. Numeris 2 – Albertas Okunis. Seniai matytas. Trečioji – Aurelija Grinkevičienė. Penktoji – Rasa Kaušienė. Numeris 7 – Robertas Aleksaitis. Aštuntasis – Saulius Jurkevičius. Devintoji – naujoji klubo narė Zita Šuliakauskienė. Dešimtoji – na, klubas fantastiškai moteriškėja. Dešimtoji – Audra Mockienė. Dar viena dama. Vienuoliktas numeris – Liucijus Ambraška, sugrįžęs į superklubą. Dvyliktas numeris – Rolandas Radvilavičius. Blazers, taip. Matosi, Sabonis namie, marškinėlių parvežė, taip. Sėkmės žaidime. 13 numeris – Aidas Giniotis. 14 – Vladas Dancevičius. Numeris 15 – taip pat sugrįžęs į superklubą Vidas Patskevičius. 17 – Vaida Jurevičiūtė. 19 – Gintautas Galvydis. 20 – Eugenijus Januševičius. Ir 21-asis Zenonas Meškelevičius. Na, o dabar pasuka mūsų ruletė ir prie baltojo stalo pirmajame pusfinalyje šiandienos mūsų žaidime sės numeris 13 pagal rodiklę. Numeris 13-asis Aidas Giniotis. Na, aš manau, kad žaidimas bus įdomus. Tai gerai meto, Tarūnai. O žinot, turbūt, mėly televizijos žiūrovai, klubo nariai ta taisyklė nerašyta, žino, kad jeigu iškrenta, štai iš jos neiškrimos poros nors vienas narys, prie stalo sėda abu. Taigi, prie baltojo stalo šiandieną numeris 13 Aidas Giniotis ir numeris 7 Robertas Aleksaitis. Prašau, kolegos.
Na, matau, baltieji taip ilgai teisot už stalelio. Ir dabar, kai jūs jau tik įsitaisysit, jums reikės išrinkti priešininkus. Prašau, numeris 13-asis. Jums, Arūnai, metė 2-ąškį, aš mesiu 3-ąškį. 3-ąškį, gerai. Tuo mes uždengsim ir 7-ąjį numerį. Na ir kodėl? Todėl, kad 13-as numeris galit vadinti mane Šaru. Laisvan laikiu. Prašau. Mestiau. Taip, Šarūnas Giniotis metė. O, yra. Matėt? Matėm. Numeris 15-as prie juodojo stalo. Vidas Patskevičius. Tik grįžo į superklubą ir iš karto yra pasodintas. Ta prasme prie juodojo stalo. Na kągi. Vidas Patskevičius prie juodojo stalo. Ar nebaisu taip? Tik grįžo iš karto, kaip sakant, iš laivo į puotą. Iš puotos į laivą. Iš puotos į laivą. Atvirkščiai dabar bus. Prašau. Robertas Aleksaitis, numeris 7-as, išsirenka antrą priešininką. Tik nevardys. Pagal rodiklę, numeris 5-as. Prašau, prie juodojo stalo mes šiandieną matome mišrią porą. Tai Vidas Patskevičius ir 5-asis numeris Rasa Kaušienė. Taigi, juodas stalas, baltas stalas, 400 litų, o dabar dėmesio mūsų šiandienos laidos tema. Manau, kad 150-ojoje laidoje mes tikrai norėtume, kad jūs jaustumėtės kaip namie. Todėl mūsų laida su tuo ir susijusi. 150 metų. Tai visai mažai. Sveikina. Bet tai ne metų. Ačiū, ačiū kolegos. Ačiū už dovanas, plojimus. Kaip jūs įpratino keistuolių teatro direktorius, kaip sakoma, kad ir... Pigi tą davonėlį, bet svarbu brangiai pateikti. Ačiū. Tikrai nuoširdžiai dėkoju. O dabar 400 litų. Jeigu jūs atsakote į šį klausimą per 5 vienos ir kitos poros klausimus, šie pinigai grįžta į superklubo prizinį fondą. Jeigu ne, jie keliauja štai čia ant pilkojo stalo. Taigi, šiandieną mūsų žaidimo tema, aš pabaigsiu jums leidus, yra namo dalys ir jų pavadinimai. Na, tai pavyzdžiui, sienos... Lubos, grindys, kambariai, miegamieji koridoriai, pamatai ir taip toliau. Labai nesunku, jauskitės kaip namie, pirmasis klausimas pradeda baltieji, tik neaišku ar laimė. Jums reikia pasakyti, kūrinys, prašau, pirmin. Kūrinys. Ar lietuvių liaudies kūrinys? Ne. Gaila. Literatūrinis? Ne. Ar tai architektūros kūrinys? Ne. Muzikinis? Taip, tai yra muzikinis kūrinys, muzikos kūrinėlis, toks kūrinys. Tai kūrinio žanro apibendrinimas, tipo opera, daina, ar... Vieną klausimą, palik. Ne, tai pavadinimas. Tai palaukit, pavadinimas tikrinis. Vienam kūriniui priklausantis. Taip. Ne kūrinių grupiai. Taip, šis muzikinis kūrinys taip ir vadinamas. Vat čia pavadinimas yra. Teisingai, aš irgi taip galvoju. Gerai, prašau. Tai daina? Ne, tai ne daina. Vis tiek spėjam. Gal tai kūrinys birbiniai? Su orkestru? O koks skirtumas? Ne. Būtų su orkestru choru, tai galbūt, bet čia ne. Birbinė su skilutėm, ne su orkestru. Tai yra muzikinis kūrinys kartu su kažkokiais vaidybos elementais, ten pavyzdžiui, šokio, nu, sceninis ne. Muzikinis. Ne, čia kūrinio pavadinimas. O tas muzikinis kūrinys, kuriame dainuojama ar tik grojama, atsakykite pirmąją dalį. Šiame kūrinyje ir dainuojama. Prašau. Iš karto, aišku. Nu, bet tai žiūrėk. Pavadinimas to muzikinio kūrinio. Stogas pavažiavo. Aš gal nesu. Baltiesiems jau važiuoja stogas. Įdiktingai mąstant, o judėjai bandys paklausyti. Prašau. Pavadinimas to. Ar to muzikinio kūrinio pavadinimas susijęs su kažkokia tai namo dalim? Be abejo. Bet ne su pačiu namu, ne su žodis namu.
Šiandieną nei vienas atsakymas nesusijęs su žodžiu namu, nes namo dalis yra mūsų žaidimo tema. Ar to kūrinio kartais netliko grupė Pink Floyd? Atliko šį kūrinį. Na, tai buvo penktasis jūsų klausimas, jeigu jūs dabar atsakysite, šie pinigai liks klubo kasoje, taip pavadinkim. Jeigu atsakyt lietuviškai, atsakau aš, o jeigu angliškai, tai mano draugas, kaip jūs pageidauja? Sakykit lenkiškai. Kaip jūs ten mano Na? O jūs gerai kalbat lenkiškai? Ne, aš visai nekalbu ir noriu pažiūrėti, ar jūs kalbat. Tiesiog mes galim pasišnekėti. Vieną kytis jau sėda iš karto prie stalelio iškytis. Jis čia gedna atsiglausti. Nežinau. Gerai, tai tikriausiai kūrinys lietuvių-lenkų žodynė, lietuviškai rašoma siena. Siena, koks tai kūrinys yra? Tai ne daina? O tai čia jau antras klausimas. Na gerai, aš paaiškinsiu tiems, kuriems galbūt šiek tiek kyla tokių minčių. Tai ne daina. Šiame albume dvigubame buvo net trys dainos, vienaip arba kitaip susijusios prie sienos, už sienos. Bet visas pats albumas kaip muzikinis kūrinys ir vadinasi Siena ir Keistuoliai Teisūs. Siena. Na, elementari namo dalis. Siena, tai vadinasi grupės Pink Floyd albumas. Štai šie pinigai kol kas lieka dešinėje pusėje, jie klube. Vienas nulis pirmauja numeris 13 ir 7 ir mes keliaujame į antrąjį mūsų šio žaidimo raundą. Antrąjį mūsų raundą pirmąjame pusėje pradės jau į jo dėjį. Vidas ir Rasa. Mūsų žaidimo tema, dar kartelį aš patikslinu, yra namo dalys. Klubos, ten langai, sienos, kambariai ir taip toliau ir panašiai. Jums reikia pasakyti, 400 litų vėl gali iškeliauti iš superklubo žaidėjų kasos televizijos laida. Ar yra tokia varta? Tai LNK televizijos laida. Na. Taip. LNK. Jau spėsit. Dar ne, prašau. Mes tik vieną kartais pažiūrim. Bet tokių nėra namo dalių. Kai atidarai duris, kai sako įleis kitus, sakai taip atidarai. O kai nenori įleisti, ne, ir uždarai duris. Taip, ir durim per nosį. Bam, sakai, ne. Ir paskui, jeigu neatspėjai, jeigu ne tas buvo atėjęs, tai eini gertą alaus. Jis atrai šaldytuvą. Kur tas alus? Ar sakykite, namo dalis yra namo. Ar A? Išorinėje dalyje? Ne. Ne, tai ne. Ne. Ne, tai ne. Prašau. Langas į gandą galus. Tai yra kas nors susijęs su valgio gaminimu. Su valgio gaminimu. Taip, taip, taip. Kažkas ten. Kažkas apie gamybą maisto. Ne vien tik apie tai, bet ir apie tai. Kalbama ir užsiminama. Kažkas apie. Jau. Mes irgi žinom. Kol kas nėra. Prašau. Ai, aš žinom, sako. Vėlu, aš jau perdaviau žodį baltajam stalui. Jau jie žino, jau jie žino. Nežinau, spėk. Ką tu nepalėjai? Duklis palėjai pleikaus. Sakyk, aš nežiūriu. Nu gerai, o ką? Eisiu alaus, kur nėra. Gerai. Mano draugas spės, o gal prieš tai paklaus, kad ten yra toj palėpiai katinas, va. Jo. O, mes norim klausti. Ar katinas yra toj palėpiai? Yra. Nu, tai katino palėpė. Kaip? Katino palėpė? Tikrai ne. Tikrai ne katino palėpė. Palėpė su katinu. Taip, palėpė su katinu dar ne vakaras. Prašau. Kaip baltojo katino svetainė. Taip, ir klubas išsaugo dar 400 litų. Vienas, kol kas toks rezultatas, poros susikybo ne jokais, dabar pradės baltieji. Trečias raundas ir baltas gaubtas. Sėkmės ir baltajam vidam stalui. Ir
Iš tiesų kvapą gniaužinti kova, manau, kad taip pat kovos ir trečiajame raunde, kas gi yra po baltų gaubtų. Pirminsiu dar kartą, jūs turite po 5 klausimus, jeigu po jų nepasakote, kas gi čia yra, 400 litų, štai, vėliau į kitą. Ne, štai gąsdinu. Mūsų tema yra namo dalis. Kas gi čia yra? Prašau, vienas vienas kol kas. Tai yra medinis daiktas. Taip, čia yra medinis daiktas. Matot. Taip ir galvojom. Kaip? Dar ne. Ne, dar ne. Prašau. Ar čia yra visa ta namo dalis? Kokia nors, gal maža labai. Ne. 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 Ne namo dalis čia yra. Na, kaip dabar čia pasakyti? Tas daiktas, kuris čia yra, jisai būna name. Bet jis kaip nėra kaip atskira namo dalis. Bet jo pavadinimas susijęs su kažkokia namo dalimi. Protingai čia aš pasakiau. Prašau. O man klaust, ką susitarim? Gerai. Pagalvok dabar dar. Aš nepadėsiu. Šitą, o sakykit, gerbiamas Arūnai, ar šita, kaip jau minėjom, medinė namo dalis, kuri šiaip būna į name, bet šiaip nėra labai didelė namo dalis, jį naudojama tvirtinimui? Sutvirtinimui. Sutvirtinimui? Ne. O tvirtinimui? Ne. Kodėl? Štai, kad jinai pati yra pritvirtinama prie kažko. Jūs sufleruojat. Aš abiem po stolam. Tai šito daikto pavadinimas yra iš dviejų žodžių. Ne. Rankena, ne rankena. Išsiaiškinkit, su kokia namo dalim tai susiję, patarčiau. Su kokia namo dalim? Taip. Nu tai su kokia namo dalim? Su siena. Čia klausimas toks. Negi atsakymas. Ne. Matot. Pavadinimas šio daikto su siena nesusijęs. Gal šitas daiktas susijęs su stogu? Ne. Ir ne su stogu. Taip. Tai jau po 3 klausimus išnaudoja poros. Su durim? Ne, ir ne su durim. O, gerai. Su grindim. Taip. Susijęs su grindim. Ketvirtas klausimas nuskambėjo ir... Plintus. Tyla, baltieji, priminsiu, kad jūs galite spėti tik vieną kartą, nes vieną kartą jau prašovėt pro šalį. Taip, Robertas. Mes prašovėm vieną. Taip, Robertas, sakydamas, palėpėjo su katinu ten kažką. Tai mes spėjom. Tai kas ir nepataikėt? A, sakykit, ar tas daiktas yra naudojamas tarp grindų ir tarp sienos? Kampe. Ten įspraudžiamas į tarpą ir prikalamas vinutėmis. Taip. Būna uždažomas. Taip. Tai buvo 5 klausimas. Ir kasgi čia yra? Tai gal tai spėjau. Plintusas. Senas lietuviškas žodis. O lietuviškai? Plintusas. Pažiūrėkite į galūnę žodžių. Kaip paltusas. Na, kaip lietuviškai. Pasakykit tą atsakymą lietuviškai, kuris būtų susijęs, vienas žodis, susijęs su žodžiu grindys. Bet tai... Tai yra tai, ką jūs sakot. Tai plintusas. Taip, bet kaip lietuviškai. Čia yra lietuviškai. Pavadinimas susijęs su žodžiu grindys. A, bet dabar jau mes iš esmės atspėjom. Jeigu aš paklausiu, ar tame yra dar žodis su juosta. Klauskit. Tai ga... Tai klauskit. Taip, yra, yra. Tai grindjuosti. Tai be abejo yra grindjuosti. Štai, mažiukas gabaliukas, kaip baltieji sakė, plintuso. Tai ne plintusas, tai labai gražus lietuvių žodis. Grindjuosti, grindų juosta, kuri kalama, štai, tarp grindų ir sienos. Na, 400 litų lieka superklubo kasoje. Kol kas nei vienas litas neišplaukė iš superklubo surprizo fondo. Ir į finalą patenka baltasis stalas. Numeris 7, Robertas Aleksaitis. Ir numeris 13, Aidas Giniotis. Aš užjaučiu pralaimėjusius ir sveikinu nugalėtojus. Sėkmės finale. Numerį televizijos žiūrovai mūsų 150-ąją laidą taip ir ne, tai superklubo žaidimas ir neįlinis. Jis skirtas, būtent skirtas
invalidų metams ir mes dabar sukame ruletę ir sužinosime dar dvi poras, kurios žais antrajame mūsų šio žaidimo pusfinalyje. Prie baltojo stalo sėdės žaidėjas, kuris turi 19 numerį ir tai yra Gintautas Galvydis. Gintautas Galvydis, kuriam dabar aš išrinksiu kolegą arba kolegę. Pagal rodiklį yra numeris 10. Prašau, 10 numeris šiandienos mūsų superklubo žaidėja yra Audra Mockienė. Labas vakaras. Dabar jums reikia įsirinkti savo priešininkus. Turbūt pirmąjį įlėsim mesti damai. Prašau. Pagal rodiklį numeris 3. Taip, dar viena dama, tai Aurelija Grinkevičienė. Ir paskutinis mūsų šio jubiliejinio, sakysim taip, žaidimo dalyvis bus numeris 2. Prašau, prie juodojo stalo. Dvi mišrios poros kausis šiandienos mūsų antrajame pusfinalyje. Tai Gintautas Galvydis ir Audra Mockienė, bei seniai matytas Albertas Okunis ir Aurelija Grinkevičienė. Sėkmės jums! Pradės baltieji. Taip išsigandusi kažkaip Audra atrodote. Išsigandusi, klausimą laukėt. Klausimą laukėt? Aha. Albertai, kiek laidų buvai praleidęs? Daug jau išvykęs buvai kažkur toli. Kokias 4 gal? 4. Ir kodėl? Buvo matyti rimtų priežasčių. Buvo. Kokių? Kelionės. Kelionės. Į kur? Amerika. Amerika. Ar gražu tenai? Yra šalis Amerika, kur upės teka. Yra. Gerai. Kaip sakoma, visur gerai, bet namie geriausia. Ar tiesa? Tenai nėra taip ir ne. Tenais nėra taip ir ne. Gerai, mes galėsim nuvežti jums tenais. Nėra problemų. Gerai. Ir dabar dėmesio. Mūsų žaidimo tema, jūs turbūt girdėjote, dar kartelį priminsiu, yra namo dalys. Matyt, galite jautis su šia tema kaip namie. 400 litų pradeda baltasis stalas. Ir jums reikia pasakyti. Profesija. Ar šita profesija yra susijusi su stogu? Namo dalimi. Ne. Su kaminu susiję? Taip, tai susiję su kaminu. Taip, bandom spėti. Jau bandom spėti. Ne, šiandieną klubas nusprendė įrodyti, kas yra kas. Prašau. Tai kaminkrėtis. Tai kaminkrėtis, be abejo. Visiems gerai žinoma, labiausiai rūkstanti namo dalis yra kaminas. Klubas išlaiko savo rankose ir priziniam fonde dar 400 litų. Pradės juodieji, kurie ir pirmauja, 1-0. Tai Aurelija ir Albertas, du kaimyniniai numeriai. 3. ir 2. Sėkmės jums! Antrasis raundas, dar 400 litų. Kol kas ne vienas litas iš super klubo prizinio fondo dar neiškeliavo. Jums reikia pasakyti kalnai. Prašau. Gal tai aukščiausiai pasaulio kalnai? Taip, šie kalnai pasaulyje yra aukščiausi. Tai vadinuosias pasaulio stogas Himalajai. Ir atsakymas, ir kodėl jisai nuskambėjo teisingai šio stalo. Tai yra pasaulio stogas Himalajai. Dar vienas teisingas atsakymas. Pasaulio stogas, Himalajai. 200 litų dar keliauja į superklubo prizinį fondą, bet jūs laimėjote 2-0 ir neprireikė 3-ojo raundo. Taigi, tas piniginis prizas, kuris būtų skirtas už atsakymą į 3-ąjį klausimą, tai yra 400 litų, pirmasis įnašas į mūsų šiandienos žaidimo kasa, kuri yra skiriama Lietuvos invalidų fondui. Taigi 400 litų pirmieji iš super klubo. O aš sveikinu 2-ojo pusfinalio nugalėtojus. Tai Aurelija Grinkevičienė ir Albertas Okunis, kuriems finale teks susitikti su 1-ojo pusfinalio nugalėtojus. Tai kviečiu dabar prie stalo. Robertas Aleksaitis ir Aidas Giniotis keliauja į finalą. Thank you.
Na štai ir finalas. Finale. Vyriškai nusiteikusi pora ir mišri. Pradėsime nuo to, kad finale už teisingą atsakymą yra ne 400, o 1000 litų. Taigi šiandieną finalo prizinis fondas, kaip ir visuomet, 3000 litų. Po 1000 kiekvienam raundui. Ar iškeliaus jie, ar liks superklubo kasoj, to mes sužinosime. Pradeda baltieji. Spektaklis. O, ha, ha. Aš atsiprašau, pjesė ar spektaklis? Spektaklis. Spektaklio pavadinimas. Pastatytas pagal kažkokią pjesę. Ar tai Tenesio Williamso pjesė? Ne. Gaila. Ne. Gal to spektaklio pavadinime yra žodis langinės? Ne, nėra. Gal to... Baltiesiam šiek tiek lengviau. Jie kaip ir prityrė teatralai. Žino visus spektaklius. Reikia, nereikia. Reikia, reikia, prašau, parodykite dabar. Spektaklis... Dabar yra repertuare kokio nors teatro? Ne. Jisai buvo pastatytas gerokai anksčiau. Galiu pasakyti net kuriais metais. Sakyk. Kai aš gimiau. Tai maždaug 47-ais. Ne, gerokai prieš karą. Klasika. Tai susiję su namo dalim stogu? Ne, tai su stogu nesusiję. Tai pastatyta Lietuvos teatre? Taip, taip. Per teatrus, per teatrus. Tik painam ir surasim. Ar Kauno dramos teatre pastatyta? Ne. Jaunimo dramos teatre? Ne. Tai Vilniaus akademiniam? Ne. Ir dabar liko po vieną klausimą. Jau dabar gerai. Klausykit. Kolega. Koks tai? Nu, a ne? Pala. Nu taip, nu. Kaip tiksliai vadins. Vėl bus katinas. Panevežio dramos teatre. Taip, Panevežio dramos teatre. Buvo pastatytas šis spektaklis. Spėjom. Na. Tai mes galim vieną kartą suklysti. Galit. Tai gerai. Tai yra Laukia už durų. 1966 metais Panevėžyje buvo pastatytas spektaklis, kuriame pagrindinį vaidmenį atliko Donatas Banionis. Laukia už durų. Atrodė, kad 1000 litų jau iškeliaus. Deja, ne. Lieka vėl superklubo pagrindinėme priziniame fonde. Ir dabar 1-0 pirmauja keistuoliai. Na, teatralams būtų gėda per 5 klausimus neatsakyti. Priminsiu, kad tai buvo Wolfgango Borcherto pjesė, parašyta taip pat 1947 metais. Ir režisierius šio spektaklio buvo kas? Gal koks... Nagi, kasgi dėl... Tostonogovas? Ne? Gal Miltinis? Gal ir Miltinis, ką? Tikrai? Taip, tikrai. Jūs atspėjote. Gerai. Taigi, 1-0 pirmauja baltieji, o pradės antrąjį raundą Aurelija ir Albertas. Iš tiesų šiandieną superklubas žaidžia fantastiškai įkvėptai. Ir atrodo, kad jau neužteks 5 klausimų. Bet jų užtenka. Greitai einam. Greitai eigiai tokia šiandieną jūs. Nusiteikia labai rimtai. Juodasis stalas taip pat. Daina. 1000 litų. 10 metų. Tai prašau. Žodis langelis yra? Yra. Bet minutėlį neskubėkit jums tiksliai pasakyti vadinimą. Sakykit, kad nepaliepė su langeliu. Tai bandu. Neskubėkit. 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 Mes dar turim vieną. Mes vis tiek nežinom. Lietuvių daina. Sėdžiu prie langelių. Sėdžiu. Prie. Prie. Langelių. Langelių. Žiūriu. Pro. Pro langelių. Sakiau, neskubėkit. Na ir ką dabar... Mes atleidžiam jiem. Ką atleidžiat? Atleidžiam, kad jie nepataikė.
Mes klausinėjom toliau. Taip. Gerai. Deja, tai ne. Ar... Ne, ne, nesakyk. Tas atsakymas, aš sakiau, neskubėkit, kad atsakymas būtų tikslus, baltieji. Ar tame pavadinime vietoj žodžio... Plankai valtis vakarė. Gerai, tame pavadinime vietoj žodžio per tikriau... Ta prasme, vartojamas ne žodis per, o po. Vietoj prie turėtų menį. Prie yra po. Taip. Tai kaip vadinasi tas kūrinį? Plaukiam valtis vakarė. Ne, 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 ne. Ne, ne, ne. Valtis su namo dalim nesusiję. Po savo stogu. Po savo stogu? Taip. O. Ne, nepataikėt. Keisa. Nu, nepataikėm. Nepataikėm, tai nepataikėm. Turi būti prie savo stogo. Ajai. Prašau, bet kaip sakoma, po savo stogu skausmo nebūna. Prašau, juodieji. Tai mes pakeičiam vieną žodį. Keiskit ir? Palėpė. Sėdžiu po langelį. Tai antras spėjimas. Sėdžiu po langelio. Taip skamba ši daina. Stasio Šimkaus daina. Sėdžiu po langelio. Ne prie, po. Na, dar 1000 litų. Grįžta į klubą. Ir dabar. Liko paskutinis. Trečias. Lemiamas raundas. Vienas, vienas. Pradeda numeris 7 ir 13. Sėkmės jums. Baltas gaubtas keliauja ant mano stalo. Na štai ir mūsų šio žaidimo kulminacija, gal tiksliau ne kulminacija, tiesiog tas momentas, kai mes įsiaiškinsime, su kuria pora mes žaisime super finale. O ten tai bus kulminacija. Kas yra po baltų gaubtų? Ar tas daiktas panašus į vinį? Štai kur klausimo vinis? Ne. Ant gerai. A, jau galvoju atspėsiu. Prašau, judėję. Su stogu susiję? Su stogu? Ne. Ar to daikto galvutė panaši į vinio galvutę? Ne, ne panaši. Gaila. Priminsiu, kad kiekviena pora šitam finale jau po kartą spėjo ir prašovė. Prašau, judėjai. Ar tai medinis daiktas? Ne, ne, tai ne medinis daiktas. Ar šitą daiktą galima kalti? Jūs tikrai užkalę matysi. Ne, šio daikto kalti negalima. Tai buvo trečias klausimas. Na, juodieji. Tai gal kažkas tai statybinių medžiagų? Ne, tai ne kažkas tai statybinių medžiagų. Ar tai taiko? O iš sienos, jeigu replėm, galima jį ištraukti? Ne, rimtai. Jeigu replėm, jeigu negiliai įkaltas, tai gal ir galima, bet tai net ne tas daiktas. Ne replės. Ne. Su namai. Prašau. O gal tai leidinys? Ne, tai ne leidinys. Ir dabar... Klausia, leidinys. Leidinys. Nei tas, nei tas. Periodikai. Namo dalis leidinys. Liko, jeigu neklystu, 5 klausimas, taip? Gal tas... Daiktas yra sudėtiniai plūgo daly? Ne. Ne. Nėra. Bet jūs čia tokių klausimų parėt porą, kad labai gerai. Gražu. Na ir 5 paskutinis juodojo stalo klausimas. Gal tai yra durų dalis? Ne. Ne. Atsakymo nėra. Už teisingą atsakymą finale 1000 litų, deja po 5 klausimų, nei viena pora neturi atsakymo. Ir 1000 litų keliauja į mūsų štai jau papilnėjusi iki 1400 litų žaidimo fondą skirti invalidų metams. Na, liko dar po 3 klausimus. Siūlau lygiasias. Siūlau lygiasias. Ir ką tada? Dar vieną klausimą. Ne, tuomet siūlau taip. Superfinale galės žaisti abi dvi poros. Bet. Ne. Bet bus žaidžiama iš visos sumos. Ir kas tada? Jeigu pralošit tą sumą, nesakysit, tai visi tie, kiek liko iš tų 34 tūkstančių, keliaus
į čia. O jeigu išlošim? Tai jie liks. O jeigu pralošim, tai mes... Nieko? Neklaus to klausimą, ne po to. Aišku. Aš siūlau toliau tęs klausinėjimus, nes mes arti tiesos. Taip. Prašau. Teisingai. Klausim, ar tas daiktas nesugalvotė ir neblizga. Ar tą daiktą galima pakišti po poduku? Galima. Šitą daiktą galima pakišti. Aš sakiau, kad... Bet ir kitą galima ten pakišti. Ne tik šitą. Pagalvau, gerai. Bet jeigu po poduku galima pakišti, tai galima pakišti ir po kibiru. Logiška. Tai kam kišti po kibiru, jau po poduku pakišai. Geriau ant to poduko kibirą padėti. Daiktą reikia kažkur padėti, teisingai. Mes jau spėjai, jums klauskite. Tame daikte yra stiklo? Stiklo šiame daikte, ne, nėra. O emalio? Ne, irgi nėra. Tai kas ten yra? O su tuo daiktu galima sutrupinti stiklą arba emalio? Sienomis, ne. Sienomis. Ir aštuntasis, paskutinis. Kaip, o paskui? O paskui mes suksime ratą ir žiūrėsime, kas žais. Gerai. Prašau. Tinkamu. Tą kamuliką pradurt kažką. O sakykit... Nu ką čia, sakyk, ką galvoji. Ar galima kamuliuką su tuo daiktu pradurti? Ne, negalima. Nu va. Ne vinis. Galų galiai išsiaiškinau, kad tai ne vinis. Mes negalvom, kad čia vinis. Negalvojim. Atsiprašau. O maža daiktų, su kuriais kamuliuką gali pradurti? Na! Tai gal su pamatais kažkas tai surišta? Su pamatais? Ne. Ne. Nėra teisingo atsakymo, kiek suprantu. Tai mes padarysime tuomet taip, kad šiandieną nei viena pora finale nebus nei pralošusi, nei laimėjusi. Ir abi poros galės žaisti superfinale. Bet mes žaisime ne iš visos sumos, kaip sakėme, o iš pusės to, kas yra likę išnešus štai visą šią sumą. O po baltų gaubtų yra daiktas, kuris susijęs su ta pačia namo dalimi, kaip ir prieš tai, su langeliu langu. Tai yra popierius langeliais. Štai, labai paprastas atsakymas. Arba languotas popierius. Tai reikėtų visi aiškinti, kad tai yra popierinis daiktas. Ir manau, nebūtų buvę sunku pasakyti, kad yra popierius langeliais. O dabar dėmesio. Šiandieną iš super klubo prizinio fondo iškeliavo 5400 litų. Taigi, jame yra likę 28 800 ar 6. Ir pusė šios sumos šiandieną superfinale. Taigi, lošime iš beveik 15 000 litų ir superfinalas! Na štai, mėlyti jūsų žiūrovai, dabar tikrai jau kulminacija ir būtent tokia, kokios mes laukime. Netikėta, tiesą pasakius, dvi poros mūsų superfinale. Štai atkeliavo vokas, kurime įrašyta štai iš superklubo iškeliausiančios sumos dydis. Tai yra 14 300 litų. Štai vokas su šia suma gula į padėklą. Štai pinigai grinais, kurių čia yra 1400 litų. Paminutės, jeigu pasakote, kas čia yra, šie pinigai grįžta į superklubą. Jeigu ne, jie keliauja štai čia ir mes čia pat vietoje studijoje įteiksime juos ponui Jonui Mačiukevičiui. Na, o dabar priminsiu, kad mūsų žaidimo tema, 150 žaidimo tema yra namo dalis. 10 sekundžių pasitarėt, minutę klausinėjate. Vienas prašymas, neklauskit iš karto visi. Filmas, prašau. Laikas, minutė. Ar tai Lietuvos kino studijos? Tai amerikiečių filmas? Ne. Tai yra vokiečių? Ne. Prancūzų? Ne. Rusų? Taip. Rusų. Tai ekranizacija klasikos? Ne. Susijęs su langu? Ne. Su namu? Ne. Su durim? Ne.
Grindim? Ne. Stogu? Ne. Lietkotų popierim? Ne. Dabar režisierius miręs? Ne. Kambariu? Ne. Mėgamasis? Ne. Režisierius rusas? Taip. Garsus? Taip, labai. Fantastinis filmas? Ne. Bondarčiukas? Ne. Zacharovas? Ne. Tai yra pridėtinė namo dalis? Rezanovas? Taip, Rezanovas. Pridėtinė namo dalis? Na, kaip gali būti pridėtinė. Tai statinys? Taip. Jis naudojamas paprastai mašinoms laikyti? Taip. Laikas minutė. Na. Tai kuris atsakinėsite? Tai tu jau ir sakyk. Garažas. Garažas. Taip vadinasi šis filmas ir taip vadinasi namo dalis, kurioje laikomi automobiliai. Mes tikim. Tikit? Tikim. Tas filmas ir buvo Garažas. Na, šiandieną superklubas iš tiesų įrodė, kad čia žaidžia geriausiai iš geriausiųjų. Taip, Aidas Giniotis ir Robertas Aleksaitis šiandieną sublizgėjo. Ne tik žaidime jiems sekėsi, bet ir superfinale. Nors, kaip sakoma, kur du stos, visą laiką bus daugiau naudos. Ir manau, kad savo indėlį superfinale įnešė ir judasis dalas, laiku paklausęs, ar rusų ir taip toliau. Mes apie rusus visai nebūtumėm pagalvoti. Visai nebūtumėm. Tai gerai. Taigi, aš sveikinu jūs. Štai šiandieną yra 1400 litų. Ir nors ir labai gaila, aš tikrai nieko negaliu padaryti, tačiau savo proto ir azarto superklubas šiandieną prizinį fondą susigražino. Aišku, ne visą, bet štai šis vokas su 14 tūkstančių, ir to aš pažiūrėsiu tiksliau, 14 300 litų keliauja. Turim klubo pareiškimą. Taip, prašykit. Mes ar aš turėjai priduoti? Galime taip. Žodžiu. Sakykit. Žodžiu norim. Mes norėtume ir tuos tą kvitą tą, ir tuos pinigus, kur čia iš netyčių žinojom, atiduoti irgi, pritskaityti prie tos sąskaitos ir į garažą. Tikrai? Ar klubas sutinka? Klubas. Taip. Tai yra 5400 litų. Ir dar 14300. Taigi, iš viso nepilnai 20 tūkstančių litų ir aš kviečiu poną Joną Mačiukevičių, Lietuvos invalidų draugijos pirmininką. Dėkoju kilniems vyrams ir jums, Arūnai, kad jūs prisimenit Lietuvos invalidų metus. Aš noriu kai ką patikslint. Šitie metai, invalidų metai, yra tik Lietuvoje paskelbti. Truputį noriu patikslinti savo pareigas, esu ne invalidų draugijos pirmininkas, bet invalidų reikalų tarybos pirmininkas. Tai yra tokia taryba, kuri koordinuoja visų negalių žmonių organizacijų veiklą. Ir žodžiu sakant, vis dėlto noriu, kad ir jūs, ir visi, kas žiūri, taip ir nelaida žinotų, tikslinę tų pinigų paskirti. Kaip žinot, už vakar mes irgi, kaip ir čia vienas žaidėjas, grįžom iš Amerikos, iš Atlantos, kur vyko po olimpinių žaidynių, vyksta parolimpinių žaidynis. Jeigu mūsų olimpiečiai krepšininkai parvežė tik vieną Lietuvai bronzos medalį, mūsų parolimpiečiai, 9 žmonės nuvažiavę, parvežim 11 medalių. 3 aukso, 2 sidabro ir visus kitus likusius bronzos. Noriu pasakyti, kad ne visi, netgi išlydintis prezidentas mus paklausė, ar viskas taip vyksta kaip ir sveikųjų varžybose. Ne visi įsivaizduoja, kas tai yra parolimpinis žaidynės. Ir mano, kad tie medaliai truputį lengviau laimimi negu sveikųjų. Iš tikrųjų, viskas vyksta tuose pačiuose aikštynuose. Tuose pačiuose rungtyse, žinoma, kur vežimėlių rungtis, tai sveikiai tokiom nevažiuoja, bet tai labai įdomios rungtis, labai greičiai dideli. Ir kai aš palyginau kai kuriuos rezultatus, jau daugelis rezultatų, olimpinių rekordų ir parolimpinių, nedaug skyrėsi. Nu, sakykime, ten, kur bėga amputantai
neturėdami rankų, 100 metrų, jeigu jau apie 11 sekundžių, tai suprantat labai greit. Arba tarkim vieną pavyzdį, žmonės su viena koja šuolis į aukštį, padeda ramentus arba nusima protezą, kengūriškų šuolių įsibėgėja. Šių parolimpinių rezultatas 1,97 m. Aš neseniai prisimenu dar savo laiku, kai buvo pasaulio rekordas prieš Brumelį gruzinas Šavalkadze, atrodo, šokdavo 2,10 m, tai irgi matot su dviem kojom. Ir tie rezultatai artėja daugelį rungčių ir plaukime, ir kitur, ypač bėgimuose, taigi parolimpinėse varžybose vyko labai įtemptos kovos. Dalyvavo 127 valstybės, Lietuva 34 vietoj su 11 medalių 9 žmonių. Ir aš supratau visai parolimpinių judėjimo prasme kitokia. Čia jau irgi reikia ir daug aikštynų, ir naujų trenerių. Ir, žodžiu sakant, tai jau turi būti tikrai visa sistema, kurią reikia kurti, nes tai irgi labai tas judėjimas yra didžiulė integracija į prasmingą sveikų žmonių gyvenimą. Taigi visiems jums labai ačiū ir tie pinigai bus tam panaudojami. Kągi, ačiū jums. Štai šie pinigai, kurie, kaip visi girdėjome, yra skiriami mūsų olimpiečiams, parolimpinių žaidinių dalyviams. Na kągi, aš dėkoju, kad jūs buvote. Manau, kad tikrai dar šie metai nesibaigė Lietuvoje. Aš galvoju, kad visam pasaulyje ir iš tiesų labai šaunu, kad bent lietuviai pirmieji šioje srityje kažką daro. Nors manau, kad pasaulis taip pat neatsilieka. Greičiau ir atvirkščiai. Kągi, aš manau, kad šie metai nesibaigė ir jūs, ir jūsų draugėro organizacija ir žmonės, kuriems reikia tos pagalbos, tikrai tokių dovanų sulauks ne vienos ir ne dviejų. Ačiū, kad buvote čia studijoje. Dėkoju superklubui, kuris taip geranoriškai štai visą šią sumą perleido mūsų svečiams. Na kągi, o dabar atsisveikinu su jumis iki kito penktadienio. Baigėsi 150-oji laida ir susitiksime jau kitoj, 151-oje. Viso gero, iki, ate!